žiūrėkit va, iš tokios krūvos perdarinėju į tokią. O kad būtų lygu, nes yra pakankamai sausa, tam, kad jisai daugiau nebedžiūtų taip greit. Šitaip jisai vėdinasi labai gerai. O taip jis ne taip gerai vėdinasi, bet jis ne žemės padėtas. Dėl jis vis dar vėdinasi, bet žemės dar nemažai drėgmės gauna ir iš apačios jos nebepraranda. Žiūrėkit, kokią pakeitinį man kasko davė. Prieš 2 dienas apie sodinimus jau galvojau, o dabar galvoju, ar tik nereiks čia sniego užsakyti valymo. Ne, tai bet problema yra ta, kad laikas ant mašinos reikia rankiniu būdu persukti, ant skalbenkės rankiniu būdu persukti. Kas tokius įstatymus priima, kas priėmė, tai ateikit pas mane ir persukit. Kiekvienais metais, prieš pavasarį, rudenį, ateikit ir persukit. Tai dabar žmona persukinėjo į vietą to, kad persukti žadintuvą nustatys. Pradėjo tą orkaitę groti. Varga vakarienė. Mes dabar eisim į senukus. Senukai yra pati geriausia, tėčio mėgstamiausia parduotuvė. Daug žaislų ir viską tu ten pamatysi. Arba jeigu jau sukate laiką, tai tada nesisakinkite ten po valandą. Pusę metų atsukite, pažiūrėkite. Advento kalendorius dabar turi ant kiek nukainuoti. Nuo 15 iki 4. Negalėtų iškart vėl jos pardavinėti. Pusę metų priekį suktumėte. O dabar suka po valandėlę ten kažką ir visi turi laksyti sukiotos laikrodžius. Žiūri per kamerą, kad duris pamiršau uždaryti, atvažiavau užrakyti. Kaimynas jau man sukultivavo. Tai žiūrėkit, čia viskas žalia jau. O čia viskas uždubasyta. Viskas žalia. Viskas uždubasyta. Dar čia atsigaus, aišku, didesnė gal dalis net. Ir tada dar su kažko praeisim. Tuoj kaimynas atvažiuos, parodys, kas yra vėzda.